Būkite pasveikinti šią sekmadienio pavakarę. Įsijungia turbūt laukiamiausia šios savaitės BetSafe LKL pirmenybių dvikova. Panevėžio Lietkabelis ir Utenos Juventusas. Panevėžio Lietkabelis laimi pirmąjį ginčą kamuolį ir Džordžą Gagičius. Dėjimuose. Išvestas metimų Tadas Vaičiūnas turi laiko prisitaikyti ir smeigia tritaškį krašto puolėjas. Utenos komanda. Tai bus geras perdavimas. Šūskas su taškai ir kalbant. Lekūnas, oi, keurai pro Tadą Vaičiūną, nes laukia pagalbos. O papa namų darbai ir užtvara ir... Suvertusas nepataikė ne vieno tritaškio pirmąjame kelintuke, tačiau komanda skiria tik tai 2 taškai. 5 taškai. Pikenpopas su Kasparu Berziniu. Žemaitis, Berzini, laisvas, Latvijas, sveikia 3 taškus. 2 vertė. Vienos komanda. Vaitkus geras perdavimas Kupšų ir Vytenis Lipkevičius. Ištė statistika, tačiau žinoma, pasikeitė komandos žaidėjai, pasikeitė į žaidėjų grandis ir tai taip pat duoda vaisių. Patrikas Milleris. Gerbinas Arelikas žingsnelis atgal. Vyto Šulskio gynyba. Geras perdavimas greitame puolime. Tomas Lekūnas persveria rezultatą į Ventuso naudą. Kamalio. Turiu minėlį ir kamerą, ir tu krepšininkus. Ir Diševičius. Tapo snaiperį. Dabar Martynas prametė vieną baudą, retais prametė baudos. Rodiševičiaus saldainiukas Džordžą Gagičiui. Puikus Millerio perdavimas. Ir tu kuris vienas. Ką Gagičius namato. 7 sekundės. Atsipšu jau 3 sekundės atakai. O dabar dešinę pataiko. Rodiševičius prieš tai 2 kartus tokį baudą. Suranta Millerį Lekūnas. Milleris prieš Orelika iki galo. Sutikimas ir tai plus rezultatą lygina. Ar jau lieka tik atsiminimai? Lipkevičius. Šulskis pražiopsoja. Šulskis buvo šalia Radiševičiaus. Gecevičiaus tūkėskis norba kubiga. Ir gražiai įmeta kamuolį Patrikui Milleriui. Gecevičius. Gaip. O čia ir pono Jočio galai sako taiklus. Tolimas šūvis. Sicinių ir ilgesnių atakų mažai greitojo puolimo. O dabar perimtas kamuolys. Greitasis puolimas. Geras. Galai sako paslėptas perdavimas. Žiūrėjo į Radiševičiaus. Žiūrėjus vienas traikas. Oi, Šulskis apsigynė prieš greitesnį varžovą, norėjau apsigynė ir Galaidzakis paslėrio. Milleris. Neįtikėtinas stogas. Žemaitis, ką išdarinėja. 18-asis skrydžius. Pupšui. Šis labai ilgai sėdėjo ant suolo, Šulskis iš toli taikliai. Gyvybiškai svarbus šis tritaškis, Utenos Juventus akis. Iki galo, Rodiševičius, 90-82. Reikia jau trumpinti ataką, atjuvei Milleris pataiko. 90-osios sekundės dalys ir net nebeprasiženginėja Utenos Juventusas, tad šį dramatišką aukštaičių mūšį laimi Nenado Čianako vadovaujamas Panevėžio Lietkabelis 92-89.